ta diena. Senai saulės nebuvo, tai kai yra saulė, galima filmuoti. Esam netoli parodų rūmų, Litexpo. Čia yra Litexpo VIP parkingas. Tolumo yra televizijos bokštas. Metaliniai stiebai. Galim truputį paeiti. Nušienauta gražiai, sustvarkyta. Stiebų tai daug. Tvorelė. Dar truputėlį pafilmuosim. Čia netoli Litexpo labai įdomu yra statiniai tokie. Stikliniai. Ant jų užrašas yra saugoma teritorija. Kas nekeista, ten yra kokie tai baldai tiesiog. Kas tai per daiktai nelabai aišku, šita teritorija visa aptverta. Toje dar prieisim dar prie vieno. Čia lygia kokie tai betoniniai stulpai. Kas tai per daiktai, gal kas žino, parašykit. Dar toliau paeisim, kol kas šitas objektas labai įdomus, aptverta. Ten tiesiog sustatyti baldai, tai dar prieisim vieną kol kas tiek. Dar vienas kubas stiklinis. Unikalus gamtos prieglaus. Čia gal kažkoks tai reklaminis pastatas. Traktorius ar tai išdengsim biškį. Tai va, tokie yra du. Šitas neaptvertas. Tai biškį sustabdom. Tęsim toliau. Traktorius šieną pjauna, tai triukšmas. Tai va, kažkokia tai čia apleista, kaip ir tokia neužbaigta ta statyba. Čia prie to biuro pastato L3, Laisvės 3. O tas, vat, kur pirmai buvom, mažiukas. Tvertas. Toks kažkoks tai kaip stiklinis pastatėlis. Na ir šalia yra kitas. Čia dar veidrodis yra pridaužtas. Va, yra antras prie pat neaptvertas. Tai tikrai neaišku, kas čia pradaiktas. Kažkoks gal projektas buvo. Taip ir liko. Taip ir liko iš čia. Įdomiai atrodo, stiklinis pastatėlis. Taip paeisim. Čia gal kažkoks menas buvo. Kažkada nudažyti medžiai. Tai va, trijų aukštų pastatėlis stiklinės. Gal aš pažiūrėk, ir durys net yra. Taip eisim iš priekio. Ten yra parašyta. O traktorius vėl važiuoja. Rytoj baigsim ir video. Tai va, saugumas ir tvarka. Ar kita projekto aplinka, pirmi projekto architektūra. Tai toks video nuo Litexpo teritorijos. Tokia yra Litexpo teritorija. Tai ką, visiems iki. Prenumeruokit mano YouTube kanalą. Subscribe po YouTube channel. Visiems ačiū, iki. Toks buvo Vilnius, iki, visiems iki.